Sveiki, dabar tuo jau pat pamatysite video, kuriame aš pasakau apie 5D procedūrą, bet šis video bus šiek tiek kitoks, nes šį kartą jis bus orientuotas ne tiek klientui, bet meistram, kurie atlieka 5D procedūrą. Tai kas, ką jame pamatysite, bus tai, kad kaip papasakoti apie ją, kas yra naudojama, kas po ko eina, kaip ką daryti ir panašiai. Bet tai nereiškia, kad klientai negali pažiūrėti šito video. Kaip tik atvirkščiai klientas pažiūrės šitą video skirtą meistram, jis galės suprasti, gauti gilesnį, aiškesnį supratimą apie pačią procedūrą, ne tik tai, kad pati procedūra yra gilinantinė, atstatyti ir gydinti plaukus. Jeigu kažkokių klausimų kyla tiek meistram, tiek klientam, drąsiai galite skambinti mūsų ir saloną arba rašyti į Facebooką tiek man į perėdant, skaityti Jūriu Levčenkovui, Jūri saloną Facebooką arba mūsų meistrei Andželikai. Visi klausimai bus tikrai atsakyti ir net daugiau. Tad gerą žiūrėjimą ir einam žiūrėti video. Mes turim klientę su labai labai sausiais plaukučiais, galai šviesinti, tai pamaitinsim ir plauką, ir galvos odą, nes pakankamai dažnai plauna galvytė, ne? Ir apvalvojasi pakankamai dažnai. Taip. Tai pirmą, ką padarysim, išplausim galvytę giliai valančiu šampūnu, tam, kad paruoštume ir galvos odą, ir patį plauką procedūrai. Ir paskui uždėsiu koncentratą, kuris sudarytas iš argano ir makadamio aliejų, bet koncentratą dėsim ne tik ant plauko, bet ir galvos odą tam, kad subalansuoti, išvalyti ir pamaitinti galvos odą, kad jinai ir nesirebaluotų. Kitu atveju būna taip, kad labai labai pleiskanoja, tai irgi, kad nuramint galvos odą, kad neliktų pleiskanų ir įgautų drėgmės pati galvos odą. Tai gerai, dabar išsiklausim galvytę. Nereikia suklysti, procedūra nėra kažkokia tiesinamoji, nes procedūros metu nėra laužoma nei plauko struktūra, nei nėra daroma kažkokia žala galvos odai ir pačiam plaukui. Tai reiškia, mes sudėsim vitaminus giliai patį plauką, nepažeidžiant jo struktūrą. Tai tom procedūra ir skiriasi nuo visų kitų, bet kokių plaukų procedūrų tom, kad plauko struktūra nėra laužoma procedūros metu. Ir tuom, kad pati procedūra tinka ne tik plaukui, bet ir galvos odai. Tai dabar naudosim numeriuką pirmą, 5D procedūros, tai yra gilinant šampūnas. Gerai išplaunam galvytę. Gali būti, kad jeigu klientė rečiau plauna galvą ir atėjus pas jūs matosi, kad jinai labai susirabalavus, tai galima netgi ją išplauti porą kartų, jeigu yra poreikis. Būna dar taip, kad klientam labai slenka plaukučiai, tai tam, kad padėtume išeit tam jau slinkus nam plaukui, bet kuris yra užtirgęs tarp kitų plaukų, tai pats koncentratas, ką jis daro, jisai padaro plauką labai labai slidų. Dėl to tas nereikalingas plaukas gali žymiai lengviau išeit. Kitas dalykas, koncentratas išvalo pačią galvos odą, tą nematomą sluoksnį, kuris gali susidaryti nuo silikono ar parabenų naudojant nealkanišką kosmetiką. Tai kai išsivalo galvos odą, nauji sveiki plaukučiai gali žymiai lengviau prasimušti, tai tada tas plaukų slinkimas nebėra toks gazdinantis. Ką mes darom, kas liečia pačio šampūno dozavimą, tai užtenka kuo puikiausiai 3 paspaudimų. Viena porcija galvos išplovimo, aišku, priklauso nuo kiekio plaukų, tankio ir ilgio, bet 3 paspaudimai yra norma. Būna klientės, kurios procedūra vaikšto pasidėrė ne kiek dėl pačio plauko, bet dėl galvos odos tam, kad sunormalizuoti ją, kad taip nesirebaluotų arba taip nepleiskanotų. Arba būna klientės, kurios vaikšto procedūrą daryti tik dėl plauko, nes su galvos odu neturi jokių problemų. Dabar taip, prieš dedant koncentratą šiek tiek nusausinu plaukus, vandenuką nugrįžtam, tam, kad nevarvėtų. Tai dabar naudosim koncentratą numeriuką 2, lygiai taip pat viena porcija, 6 paspaudimai. Ką aš pirma darau, einu į šaknis, į galvos odą ir paskui po trupučiu kas lenkam žemyn į plaukų galus. Svarbu, kad koncentratas būtų tolygiai pasiskirstas ir kad visur jo užtektų.
tam, kad esi vis tiek, kai naudosim perkaitinius nano garus, kad plauko nedžiovinti, nedeginti, tai koncentratas yra lyg apsauginė plėvelė plaukui, neleidžia tiesiog nekarščiu pasiekti pačio plauko, daina tik labai labai švelni šiluma, kurios dėka atsiveria visi plauko žvyneliai ir visi aliejai, vitaminai eina į plauką kuo giliau. Dabar paskleidžius to lygį koncentratą, ką mes darom? Darom galvos masažą tam, kad koncentrato patektų visur ir galvos odą nuo visų nešvarumų išsivalytų ir lygiai taip pat klientė atsipalaiduotų. Ir nebijokit stipriau įtrink koncentratą. Procedūrą rekomenduojam atlikti kartą į mėnesį, bet būna atveju, kai klientė su prastesne plaukų būklė arba prastesne galvos odos būklė ateina kas 3 savaitės, arba būna, kad klientė sako, kad man kuo puikiausiai efektas tai yra plaukų švelnumas, minkštumas ir blizgesys. Išsilaiko 1,5 mėnesiuko, to ko puikiausiai pakanka, tai yra individualus dalykas. Ir kuo dažniau kartuojat procedūrą, tuo labiau plaukas įsisavina gerasias savybės ir tuo ilgiau jas išlaiko. Nu ką, viską paskleidus ir įmasažavus, dabar jau galim jungti aparatą ir pradėsim šildyti. Prieš šildant plaukus galima drąsiai uždėti rankšluostuką klientę ant akių tam, kad neatsipalaiduotų. Ir 15 minučių šildom visur, ne per arti, ne per toli, jauskit su savo ranka šilumą, tam, kad nenudeginti klientai galvos odos. Jeigu nutinka taip, kad klientas plaukas labai labai sausas ir galai akimirksnį sugeria koncentratą, nebijokit procedūros metu uždėti koncentrato papildomai ant tos vietos, kur jo neliko, nes plaukas kaip šiltiniai, jis sugeria tiek, kiek jam reikia. Dabar taip koncentratą mes nuskalausim tik vandenuku. Nuskalavom plaukus, nesistenkit išskalauti visko labai labai stipriai. Pasistenkit pagauti tą viduriuką, kad ir šiek tiek liktų produkto, bet kad ir neliktų per daug, tam, kad neatrodo, kad jis yra balavusi galva. Bet vienas dalykas labai labai svarbus tas, kad koncentrato bazė yra aliejai. Ir klientas dažniausiai klausia, tai dabar man bus susirabalavus galva, jeigu nuskalausiu tik vandenuko, neišplausit su šampūnu dar kartelį. Tai ne su šampūnu, jokiais būdus negalima perplauti, dėl to, kad bus procedūra padaryta veltui. O ką pati procedūra ir koncentratas padaro galvos odinę, suriebalina ją, o kaip tik pamaitina, atgaivina, subalansuoja ir nuramina. Po pačios procedūros rekomenduojama namie naudoti Enzo kaukę tam, kad palaikyti švelnumui, blizgesiui pačiam efektui ir aišku, drėkinti plauką namuose. Lygiai taip pat šampūnas, rekomenduojama argano šampūną, bet drąsiai galima naudoti ir šampūną dažytam plaukam ar voliumo. Tiesiog arganas yra gerai dėl to, kad lygiai taip pat kaip ir koncentrato arba kaukės sudėti yra arganas makadamija, tai lygiai taip pat tas pats ingredientas yra argano šampūnė. Dar vienas labai svarbus pastebėjimas tas, kad po procedūros, kai džiavina klientės plaukus, pastebėkit, kad plaukus džiūsta žymiai sunkiau, bet tai yra gerai mums to ir reikia dėl to, kad tai reiškia, kad plaukus įgavo drėgnės, jis nebėra sausas iš savęs. Efektas, kurį duoda procedūrą, tai kaip minėjau, blizgumas, švelnumas, minkštumas plaukus, kaip duresnis, judresnis. Nu ir viskas, klientė ramiai nušluostom, pasodinsim, neskubinkit klientės po procedūros, nes gali labai apsugalvyti, tegu ramiai atsėda ir tada jau einat į kėdą atgal.
noriu pabrėžti labai labai kelis svarbius dalykus, galbūt, kurie prasileidžia ar nesuprasuoja, tai yra tai, kad, kaip ir minėjau, 5D procedūra nėra kažkokia tiesnamoji procedūra. Tai reiškia, kai klientė ateina, jinai neišeis tiesesnė arba garbanotesnė negu kad buvo, kadangi plaukų struktūra nėra laužoma procedūros metu. Tai reiškia, čia svarbu įsiminti meistrams, kad tiesinimas žnyplės neturi jokios įtakos pačiai procedūrai ir tai nėra niekaip susiję. Tai reiškia, jūsų reikalas, ar jūs norėsit pati, ar klientė paprašys jūsų, kad po procedūros išsidintus plaukus pradėsinti tiesintuvu. Žinoma, kuo dažniau procedūra yra kartojama, tuo labiau plaukas išlaiko tas gerąsias savybės, bet kaip ir sakiau, kai klientas ateina, jisai išeina jausdamas, už ką jis sumokėjo ir kas buvo padaryta jo plaukam. Tad gerų procedūrų ir gražių plaukų.